ko mokykloje nemokė? Laidą Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis Šarūnas Dignaitis ir jūs klausotės nuostabios žinių radio laidos Ko mokykloje nemokė. O radio laida šiandien yra nuostabi dėl to, kad mes turime nuostabų svečią. Domantas Razauskas atkeliavo pas mus. Sveiki gyvi, brangus klausytojai, sveiki gyvi, mielas Šarūnai. Ir jūs turite labai gerą radio balsą, nes jūs dirbate pats radijoje. Taip. Aš pats su jumis Lietuvoje. Bet ne Marijos radiją, jūs dirbate LRT radiją, taip? Na, aš ten turiu laidelę, aš nesu darbuotojas LRT radijo, tiesiog turiu laidą, turiu džiaugsmą ir malonumą galimybę kalbėti kiekvieną šeštadienį apie muziką. Tai mes prieš laidą taip pašmaikštavom, kad jūs mėgstate vesti tas laidas dėl to, kad jūs kalbinate žmonės, taip. O žmonės tada nekalbina jūsų. Taip, tai yra toks keistas džiaugsmas, iki tol man tekdavo pačiam kažkokiu duoti interviu iš savo profesinės veiklos ir kai tik imi kalbinti kitus, visi interviu greitai baigėsi, nes tada tu tampi tuo, kuris kalbina ir kažkaip, na, kalbinti kalbintoje jau nebe taip turbūt įdomu visiems. Tai įvesiu, mielų žinių radio klausytojus, į kontekstą, Domantas yra dainų autorius, poetas, radio laidų vedėjas, jau kaip ką tik apkalbėjome. Ir atlikėjo asociacijos Agata tarybos pirmininkas jūs dabar esate. Na taip, užlipo ant pečių man tokia didžiulė našta atsakomybės ir tokių visuomeninių pareigų. Tai nėra kažkokios skamba, gal labai taip, na, galingai, išdidžiai, iš tikrųjų tai yra visuomeninės tiesiog pareigos. Tai yra Lietuvos atlikėjo asociacija, kuri rūpinasi 8000 savo narių, tai yra Lietuvos muzikos atlikėjų, teatralų, fonogramų gamintojų, prodiuserių, muzikos, žodžiu, muzikos industrija rūpinasi ir teisėmis atstovauja jos interesus, taip pat surenka visus licenzinius mokesčius, taip pat ir iš šios radijos stoties. Pinigus ir išskirsto jos atlikėjams, organizuoja muzikos salę, knygų mugės, kontekste Litexpo, taip pat turi tokią įkūrusi ir administruoja Lietuvos muzikos duomenų bazę pakarto.lt, kur yra lietuviška, taip pat lietuviškas nacionalinis turinys yra, na, tarsi propaguojamas. Lietuviškas Spotify'us. Na, tai nėra Spotify'us, jis nėra konkuruojantis rinkoje, tai daugiau yra duomenų bazė, mes jį žiūrime taip, tai yra visi pinigai, nėra kažkoks verslo projektas, visi pinigai už paspaudimus tiesiogiai eina be jokių mokesčių, reiškia kažkokiem administracijai, tiesiogiai keliauja atlikėjams Lietuvos, tai už kiekvieną legalų klausimą lietuviškos muzikos paklausimą pakartot duomenų bazėje, iš karto tai nukapsi per visokias teises tiesiogiai lietuviam atlikėjam. Tai dar truputėlis konteksto, mėly klausytojai, mes šiandieną kalbėsime apie muzikos raidą Lietuvoje ir jūs esate tas žmogus, kurį aš labai norėjau pakalbinti šią temą. Ir kaip jums atrodo, tai pavyzdžiui, ką jūs, gal pradėkime to nuo visų pradžios, tai vaikystėje grįžkime į Domanto vaikystę ir kokią muziką jūs klausėtės tuo metu? Klausimas kaip ir paprastas, bet iš tikrųjų labai sudėtingas, nes kai prašo žmogus išskirti kažkokią muziką iš vaikystės, tai visų pirma to Domanto, kuris tada buvo, jau dabar nebėra ir aš nepažįstu to žmogaus. Ir man labai sunku kalbėti, na, iš perspektyvos mano šios dienos, aš labai daug ką prikuriu. Paskui aš suprantu, kad aš jau prikuriu į praeitį taip, kaip aš norėčiau, kad būtų buvę. Ir atmintis yra linkusi tokį dalyką daryti su mumis. Mes dažnai jau tokią perspektyvą į praeitį projektuojame iš mūsų dabartinės pusės, ne iš tos tikrosios, kokia ten tuo metu, reiškia, galėjo būti. Bet yra faktas, kad kai aš gimiau, mano tėvas užleido Pink Floydų plokštelę. Ir Dark Side of the Moon? Aš nežinau, kokia tai buvo tiksliai plokštelė, bet tai turbūt greičiausiai buvo arba Dark Side'as, arba Wish You Were Here, arba Atom Heart Mother'is, arba Metal. Tai kai Sid Barrett'as dar vis turbūt buvo jų grupėje, ar ne? Post Sid Barrett'as, tas toks melodingasis, reiškia auksinis vadinamasis, ar ne, Pink Floydų laikotarpis iki jų išsiskyrimo. Tai mano tėvas yra ir buvo melomanas, tų plokštelių vinilinių, gitarų, elektrinių ir akustinių namuose nuolatos būdavo. Tai melomanas ar audiofilas? Melomanas. Audiofilas yra tas žmogus, kuris klausosi laidų garso ir ausinių bei mikrofonų laidelių garso, ne pačios muzikos. Aš šiek tiek ironizuoju, žinoma, bet audiofilai tai yra, na, technikos labiau žmonės negu garso iš tikrųjų. Kad ir kaip, na,
garso, bet ne muzikos, gal taip sakykime tiksliau. O melomanas yra tas, kuris tiesiog domisi muziką, aktyviai to domisi, gyvena su muzika ir neįsivaizduoja savo gyvenimo be muzikos. Tai mano močiutė amžinatilsi buvo dirigentė, dėstytoja muzikos akademijos ir dirigavo vienoms iš ankstyvųjų dainų švenčių. Taip pat, vat, beje, naujalio, kurio mes švenčiam čia dabar visus jubiliejus kompozitoriaus mokinė. Ir ta muzika mano namuose buvo visada ir ji buvo, na, kaip ir mano dukrai dabar, jinai buvo tiesiog natūrali buitis. O kai tau tai yra natūrali buitis, tu neįsivaizduoji, kad gali būti kažkaip kitaip ir tai tavęs visiškai netraukia ir nemasina. Bet jūs paminėjote Pink Floydus, taip. O pakalbėkime apie lietuvišką muziką. Lietuviškos muzikos tuo metu mano vaikystėje beveik visiškai nebuvo iki kokios, ko gero, na, jau paauglystės laikų, kai natūraliai visi mano laikai skirstėsi jau į arba tu esi foje pusėje, arba tu esi sel pusėje. Tai kurioje pusėje jūs buvote? Aš buvau foje pusėje, aš dariausi iš šluotkočio vėliavą, eidavau į koncertus, turėjau daug plakatų. Aš su broliu vienam kambarį gyvenau, mažiukam kambarėlį, ir mano kambario pusė buvo foje plakatais, o jo kambario pusė buvo selo plakatais. Tai foje ir selas Lietuvoje, tai galima daryti tokį palyginimą, kai buvo Bitlai ir Rolling Stone'ai Anglijoje. Taip ir labai keista, kad Bitlai ir Rolling'ai buvo iš tikrųjų labai geri draugai ir tebėra likusieji gyvieji jų nariai gerais draugais ir labai daug yra spaudos išpūstos tos tokios konkurencijos, ar ne, nors tai buvo tos pirmosios British Invasion, Britų invazijos grupės į Jungtinės Amerikos valstijas, tai lygiai taip pat su Selu ir su Foje yra labai įdomu, kadangi Sela atvedė į sceną Mamontovas. Ir Justas ir Andrius ten yra pridėję pirštus prie ir Marius Mikutavičius, kuris rašė tuo metu dalį tekstų Egidijui Dragūnui, albumams Kontrolinis šūvis ir taip toliau. Tai to mes nežinojom ir atrodė, kad tai yra didžiausi kažkokie priešai, bet iš tikrųjų tai buvo. Po to Selas versus Mamontovas slypėjo daug gilesni dalykai. Tai buvo iš esmės, na, tam tikras noras kažko intelektualesnio trūkumas, kažkokios saviraiškos natūralesnės ir bandymas, na, galbūt taip sakysiu, patosiškai dvasingesnės muzikos ieškoti apsuptyje ir kontekste labai didelio kiekio buko šlamšto, kuris tuo metu nakaraliavo, nes atgavus nepriklausomybę per pirmąjį dešimtmetį iš esmės buvo pakankamai sudėtinga be interneto augant paaugliui pasiekti kažkokiais kanalais įdomesnius intelektualesnius dalykus, nes tave užplūsdavo daugybės visiškai pačios bukiausia. Aš turiu galvoje ne kažkokia tai pop muzika, bet tiesiog patį bukiausią šlamštą. Mes kalbame apie estrados likutį ar kalbame apie naująjį popsą? Pradedant visais tais dzendobristais su Jonikom vadinamaisiais fonograminiais, baigiant tiesiog na, kai kurių prodiuserių ir vadybininkų pajustais tokiais dalykais, kad galima daryti pinigus iš tiesiog bukumo, iš visiško primityvaus idiotizmo. Ir to buvo labai daug. Ten tų grupelių, jos dabar net beveik nebesiskiria, jau mano atminty visus susipainiusios, ten pradedant, nežinau, Minktaka, FU, XXL ir visokiais marazmais. Ir visą tai buvo tapę tam tikrą kažkokį tokių laukų ir tokių folklorų mokyklinių. Ir iš ten atsirasdavo labai daug tokio Ir elgesio socialinio proveržių mokykloje ir smurtas ir visi kiti dalykai iš to tokio na, pakankamai primityvaus buko gatvinio. Aš esu tikras, kad tai formuoja iš tikrųjų ir mūsų elgesį. Aš apskritai į muziką žiūriu kaip į tam tikrą na, humanitarinį pagrindą, kuris gali keisti ir veikti, kuris nėra tik pramoga. Dėl gerai, to foje buvo na, tam tikras oro gūsis, ar ne, o mes esame su tuo žmogumi, kuris ieško savęs. O kas be foje dar yra tas pagrindas? Jūs paminėjote, kad iš tiesų muzikos pagrindą tikrai statė, va, tikriausiai foje, iš Lietuvos. Taip. Mano pirmas mano susidūrimas su lietuviška muzika buvo 88-89 metai, kai mane ant pečių nešė į roko maršą dėdė. Pirmosius roko maršus, tada aš pamačiau Antį ankstyvąją, kuri man darė, bet aš išskiriu tą ankstyvąją Antį, kuri man darė labai stiprią įtaką, nes aš pamačiau, kaip jie pjausto teatrališkai ten tokį pliką zombį, reiškia, atliekant zombius ir visus savo tokius performansus atlieka. Mane tai sukrėtė 6 metį, na, turbūt panašiai kaip Twin Peaks'as pirmą kartą pamatytas 8 metų, kai tu užmigti negalėdavai ir košmarus sapnuodavai. Ir tada aš pažinau, kas yra biksai, kas yra antis, kas yra kardiofonas. Kardiofonas. Ir kardiofonas man buvo taip pat viena tokių esminių grupių gyvenime, kuri man atvėrė akis na, tam tikrą
smagiausią dalyką, vienas smagiausių dalykų muzikoje, tai yra to tokį avantiuristišką absurdą, kuris ridikiulas. Taip, kurio aš labai, kurio man keliauja dangumi, taip, kurio man labai dažnai trūksta ir apskritai visą punk judėjimą, ar ne? UTV, už tėvynę, su Nerium Pečiūra. Ir to, tas avantiurizmas mane, tiesą sakant, kažkaip labai lydėjo ir, na, vėliau buvo tas toks, sakau, dvasingasis, paaugliškas, natūralusis foje laikotarpis, bet kai aš pradėjau groti, tai be abejo, kad pirmieji gitaros akordai ir pirmieji gitaros kūriniai, tai buvo tuo metu tiesiog pataikytai dešimtuką perleisti akustinį Kernagį. Tai yra legendinį tą 78 metų jo akustinį albumą, kuris mano galva Lietuvos muzikai apskritai yra vienas tokių kertinių akmenų, ne, milestone'ų, kaip Dylanas gavęs Nobelio premiją Amerikos dainai, taip tas akustinis Kernagis sujungęs poeziją, sujungęs pirmą kartą tam visame estradiniam apsupti estrados, reiškia visokių Vilniaus, reiškia, bokštų ir visų kitų kopų balsų ir taip toliau visame atsiranda staiga žmogus, kuris dainuoja Sigitą Gedą, Marcelijų Martinaitį, Dalią Saukaitytę ir tai buvo proveržis. Ir tai buvo ką pagroti, nes tai buvo lengvai pagrojami dalykai. Ir mes, tie, kurie grojom gitarom, keli žmonės, visi visą Kernagį akustinį buvom išgroję keurai išilgai, absoliučiai. Jūs pirmą kartą gitarį rankas paėmėt kada? O vėlai, gal kokių 14-15 metų. Šiaip irgi įdomi istorija, nes aš nesakau, man buvo neįdomi muzika, nes visi aplinkui grojo, tėvai susiję su muzika, senelis irgi chorą dirigavo chorui, grojo akordionu ir aš norėjau būti dailininkas, aš norėjau piešti, norėjau būti architektas, nes Kaušpėdas buvo architektas. Aš po vieno baliaus, kurių buvo labai namuose būdavo daug, tokių boheminių visokių vakarėlių tėvų, liko Romo Lileikio gitara. Romo Lileikio, nuostabaus dainiaus, kuris vat, parašęs daugybę yra puikių dainų, kaip Pink mano ranką brolau ir ten visokių svajoklių ir taip toliau. Tai liko gitara ir jį tiesiog nieks jos nepaimdavo. Ar kambarį guli ta gitara klasikinė, reiškia. Ir vis guli ir man nervindavo, tiesiog jinai žiūri į mane ir mane reikalauja. Nu, pabandyk tu manim pagroti. Ir aš ten pradėjau kažką braukyti tiesiog. Nu, aš neįdomu, atėjo mano dėdė, amžinatilis, ir ten pirmus akordus kažkokius užrašė, ir taip pat prasidėjo kažkoks tokie pirmieji bandymai, jis ten žinojo kokius 5 tų akordus iš viso. Tai po tų 5 akordų aš pamačiau, kad aš noriu daugiau. Ir aš, kadangi nebuvo iki interneto, aš turėjau pats kitus akordus jau ant lado, ant grifo, reiškia, susirasti ir žiūrėti, kaip ten viskas toliau yra. Ir per tą radiją klausydamas bandydavai kažkaip pat kažkokius atkurti, atkartoti tos kūrinius. Tai va taip prasidėjo tas toks gitarinis kelias, irgi sakau, susijęs tokiom asmenybėm, kurios man kažkaip svarbios buvo gyvenime. Tai eikime toliau. Eikime. Čia išvardiname tokias tikrai neįlinės asmenybės muzikinės ir kas sekė po to po paauglystės laikotarpio, nes jūs dabar esate toks kaip ir muzikos kritikas. Aš nesu kritikas, taip savo viešpatį, aš esu gyrėjas. Muzikos gyrėjas, taip, labai geras pavadinimas. Aš nesu kritikavęs ir labai nemėgstu kritikuoti konkrečių atlikėjų, aš nemėgstu viešinti neigimų kažkokių recenzijų, aš nematau tam prasmės visiškai, ta prasme, tai nes, nu, tai tiesiog sugaišti daug laiko vardan nieko, o dalintis tuo, kas kelia džiaugsmą, matau prasmę. Tai kas kelia džiaugsmą po šitų jau išvardintų muzikantų Lietuvoje, po paauglystės laikotarpio, kokias grupės atėjo, kurios toliau formavo jūsų pasaulėžiūrą? Labai daug. Tada prasidėjo mano tas aktyvusis muzikinis gyvenimas, prasidėjo koncertai, prasidėjo literatūros studijos, prasidėjo nauji žmonės, su kuriais kažkaip mes pradėjom groti ir kai kurių taip pat gyvų nebėra, kaip tokio Remigijaus Vudiaičio, amžinatilsi, aklo fleitininko ir vokalisto, su kuriuo mes užsukom Vilniaus universitete, kažkaip visą tą tokį savo tokių, na, poetinių, akustinių, punk kažkokių eksperimentų ir improvizacijų, tą visą tokią mašinėlę, tai labai daug muzikos pradėjo keliauti. Aš pradėjau domėtis pačiai įvairiausią muziką nuo džiazo, laisvojo džiazo, ir dabar džiaugiuosi, va, aš taip pat prisidedu prie Vilnius džiaz festivalių, kurį jau 5 metus vedu, ir ta muzika man labai manęs arti yra. Bet lygiai taip pat aš pradėjau domėtis, na, iš esmės aš supratau vieną akimirką, kad nėra nei vieno muzikos žanro, kuriame nėra kažkokių perlų. Nu, nėra nei vieno muzikos žanro ir net country žmogus gali klausyti. Ir kiekviename muzikos žanre man tapdavo iššūkių vat, surasti savo kažkokius tos mėgstamiausius. Dėl to ilgainiui mano diena, kai tapdavo iš esmės
pačių įvairiausių albumų perklausomis. Ir jų tiek daug perėdavo per ausis, kad na, kitas žmogus atsidaro kažkokį Facebook atsikėlęs, pasitikrina, kas naujo, aš atsidarau kokį Pitchfork arba ten Uncut arba Mojo ir skaitau, kas čia kur ką naujo išleido. Ir man tai yra, na, man tas kapstimas jis yra įdomus ir smalsus ir dėl to išskirti kažkokius vienus ar kitus labai būtų sudėtinga, nes labai daug pradėjo tos muzikos, geros muzikos ir Lietuvos muzika pradėjus buvo labai stipriai keistis. Matau, kad jūs rodote ženklą, kad reikia čia skirtuką dėti. Ženklas yra toksai, kad mes jau įpusėjame ir noriu priminti mėlyjams žinių radio klausytojams, kad jūs klausotės laidos, ko mokykloje nemokė, su jumis Šarūnas Dignaitis ir Domantas Razauskas, kuris šiandien atkeliavo papasakoti apie muzikos raidą Lietuvoje. Labai įdomu, Šarūnai, kad papinėjai, kad ko mokykloje nemokė tavo laida, jūsų laida, atsiprašau, vadinasi, kaip aš šiandien netyčia tai pradėjau jūs turi. Mes esame šiek tiek ir draugai, mes pažįstami, Aš kaip tik man neseniai teko skaityti tokį pranešimą Lietuvos muzikos mokytojų suvažiavime, 3 valandų didžiulį pranešimą, aš labai jaudinausi, bet aš ėmėjau prisiminti būtent savo mokyklos muzikos pamokas ir apskritai, kaip mes dabar žiūrime į muzikos pamokas ir ką jos mums reiškia. Ir mano laikais, nežinau, kaip tavo mokykloje tai buvo nosios krapštymas, kitų pamokų ruošimas paprastai, ar ne, ir... Kažkokia atskirk čiurlionį ten nuo kažkokio bacho. Mūsų muzikos mokytas mums leisdavo pamokos pabaigoje atsinešti savo muziką ir paleisti. Ir visi klausydavomės vieni kitų muzikos. Ten buvo iš tiesų labai protinga, gera dalis pamokos. No. Aš tikrai vertinu labai mūsų muzikos mokytoje, dabar jau amžinatilisi, bet jisai mums leisdavo tai daryti. Ir klausydavom nuo Jacksono iki pankroko, nes visi mes ten subkultūrų visokių klasėje turėjome. Ir aš vieną akimirką galvodamas ėmėjau kažkaip, na... nerimauti, kad, na, kai mes kalbam apie kažkokį švietimą, apie mokyklą, mes visi suprantam ir rūpinamės, kalbam, diskutuojam apie literatūros programas, čia tą įtraukia, kaip čia kas vertins. Ir kažkaip suprantam, na, natūraliai, kad apsiskaitimas yra lygu, na, kažkoks sinonimas išprusimo humanitarinio pagrindo. Natūralu, sakyk, tu turi skaityti knygas, tada tu būsi toks, reiškia, yra noks. Bet niekas nekalba apie apsiklausimą, kaip tam tikrą irgi humanitarinį pagrindą, mano galva, ne ką mažiau svarbu. Ir čia šituo atveju man labai liūdna, kad kiek man tenka kalbėtis su profesionalais, kurie ir rengia vadovėlius ir iš tikrųjų domis ir važinėja po pasaulį, tai ta mūsų muzikos pedagogika yra ne tik nuvertinta tam viešajam tokiam diskursui ar nelygmenį, kad muzikos pamoka mažai kažneka, į tų pamokų mažėja, bet ji apskritai yra atsilikusi, čia remiuosi savo kolegų, profesionalų žiniomis atsilikusi net ne dešimtimis, bet šimtmečiais nuo to, kas yra pasiekta, pavyzdžiui, Japonijoje ar Skandinavijos šalyse, kur žmonės supranta, kad muzika yra vienas kertinių, kaip jau minėjau, to apskritai socialinio, humanitarinio, psichologinio žmogaus vystymosi pagrindų. Tai yra mūsų kultūra. Tai yra apskritai kultūra, tai yra psichologija, tai yra elgesys, tai yra gebėjimas atpažinti. Muzika visų pirma dar vienyje sujungia abudu pusrutulius smegenų labai į vieną pusę. Tai yra ir matematika, ir visiška neribota improvizacija, kaip retas, kuris dalykas yra, na, mes dabar kažkaip mėgstam atskirti, kad mums reikia technokratų, arba mums reikia čia vat kažkokių humanitarų. Tai muzikoje yra tie du poliai, jie neperskiriami. Dėl to man labai norisi visą laiką kalbėti apie tą, vat, kaip pakelti ir kaip vat, pakinti žmonės labiau kreipti dėmesį į muzikos pamoką. Matau, kad nori mane pertraukti labai svarbių. Grįžkime į labai svarbių klausimą. Grįžkime prie muzikos, jūs paminėjote labai įdomų dalyką. Jūs pasakėte, kaip reikia apsiskaityti gerų knygų. Absoliučiai. Taip reikia ir apsiklausyti. Dar vienas dalykas, pavyzdžiui, per fizinio pamokas, ar ne? Ką mes darom per fizinio pamokas? Ar mes mokomės į kokį aukštį iššoko Airinė Palšytė, ar koks yra Sabonio sūnaus ūgis, ar mes patys einam į aikštelę ir metam? Mes patys einam į aikštelę ir metam. Kodėl per muziką mes turime mokytis kelintais metais, Čiurlionis ten parašė, arba... Man trūksta, vat šito, žinai, kai tu pavažinėjai po vakarų, ypač germaniškas šalis, tu pamatai, kiek yra to naminio muzikavimo tradicijų, kai žmogus, kažkoks ūkininkas, arba kažkoks stalius, arba nežinau, bet kas, vairuotojas, gali kur nors knaipėje vakare su šeima susitikęs, arba po darbų pasimti savo fiddle, smuikelį, kitas gitarą, kitas staiga sėda prie klavišo ir jie sugroja taip, kaip mūsų profesionalai labai retai kada besugroja. Ir tai yra na, tas bendras muzikinis išprusimas, kad jie groja nuo vaikystės. Taip, jie groja.
Vis tiek aš grįšiu prie klausimo, aš noriu užduoti bent vieną klausimą. Bet prašau, labai stabdykite laidos dalyje. Tai, profesinė lyga. Ką reikėtų mūsų mylimam žinių radio klausytojui apsiklausyti, kalbant apie lietuvišką muziką? Ką jūs rekomenduojate pasiklausyti iš Lietuvos lietuviškųjų kūrėjų? Apskritai, nuo to, ką jūs jau minėjote, nuo paauglystės iki šių dienų. Nes mes apie šių dienų nepakalbėjom ir klausimas ar spėsim pakalbėti. Visų pirma, aš labai noriu greuti tas stereotipus ir klišes, kad lietuvių muzika yra kažkokia prastesnė ir mes čia nelabai turim ko klausyti, dėl to aš klausau užsienietišką muziką. Paprastai, vien Domanto Razausko ne, galima ne, ne, klausyti. Ne, visiškai ne. Paprastai su tais žmonėmis man užtenka 15 minučių ir tam tikrų pavyzdžių ir aš suprantu, kad žlunga tas stereotipas labai greitai, nes žmonės tiesiog nežino. Tarkim, duomenų bazėje pakartot yra apie 120 tūkstančių originalių lietuviškų įrašų dabar sukaupta, o 18 metais Lietuvoje išėjo lygiai 200 naujų albumų pristatyto. Čia statistiškai yra 200 naujų albumų ir pačių įvairiausių žanrų. Mes turime ypatingai aukšto lygio ir prabos džiazo muziką ir mūsų kai kurie 16-mečiai, 17-mečiai dabar laimi konkursus studijuoti Berklyje. Ką paklausyti iš džiazo? Ranka. Kokias grupės? Neseniai kalbinau Giedrių Naką, nuostabų puikų kompozitorių. Domas Žeromskas, sakau, tik į Berklį įstojęs jaunas. Aš jau nešneku apie mūsų unikalią tą Ganelino trijo suformuotą mokyklą, iš kurios man dažnai tenka atvažiuojant, kai atvažiuoja kažkokia žvaigždė, aš vedu festivalį Vilnius Jazz, jeigu jis sužino, kad sėdi kažkas publikoje iš to trijo, ar Čekasinas, ar Tarasovas, ar Ganelinas, amerikiečių žvaigždė ima labai jaudinti, sako, tai aš iš jo mokiausi ir man toks kažkoks užplūsta, palauk. Ar mes tikrai suprantam, kokią reiškia įtaką darė šitie žmonės džiazo raidai? Tai mes turim unikalią tradiciją. Mūsų pop muzika, mūsų, na, tas vadinamoji dainų autorių atlikėjų muzika labai sparčiai keičiasi ir labai kokybiškėja. Aš labai rekomenduoju tikrai žmonės tiesiog pasidomėti ir paklausyti dėl to, kad tai, kas patenka, na, į su visą meilę radijos stotims ir televizijoms, bet tai yra tarsi kartais visai kitas pasaulis, ne tai, kas realybėje vyksta mūsų kultūroje. Aš labai rekomenduoju, pavyzdžiui, Darių Žvirblį, kuris mano galva yra, nepaisant to, kad mes jį puikiai pažįstame, bet jis yra vienas mano galva mažiausiai, na, underrated. Taip, kaip nežinau, kaip čia per mažai įvertintų kūrėjus, yra neįtikėtinas dainarašys, turintis tiesiog fantastišką dievo dovaną rašyti puikias dainas. Ir tų žmonių, kurie, vat, na, semėsi mokosi iš pačių geriausių tradicijų, mes turim neįtikėtiną kokybišką akademinę tradiciją muzikos. Taip pat dabar mūsų akademinės muzikos pianistai ir instrumentininkai yra aukščiausios prabos pasaulyje, dirigentė, ar ne, mūsų jaunoji Birmingeme dabar dirbanti. Užkrito man dabar staiga, jinai, čia reikia tau iškirpti šitą. Iškirpti nereikės, nes man irgi šiek tiek užkrito, bet aš knygą turiu lyderį ir nežinau, kad yra toje knygoje. Tai vėl man patekus į, reiškia, tarp į penkitukus geriausių dabar dirigentų. O populiariausios, mes jau laida visai į pabaigą, populiarioji muzika šiandien. Ką rekomenduotumėt? Kažkas nauja, kažkas labai įdomaus. Aš rekomenduočiau domėtis muziką apskritai plačiau. Nepalikti muzikos vien tam, ko jinai tapus yra prekybos centruose, taksi automobiliuose. Tai yra, kad muzika neliktų vien tik tais, na, pramogėlė kažkokia, kuri čia man, tai kažkoks čia kažkas čia dingdina. Muzika yra gerokai platesnė, įdomesnė ir gali daug daugiau, bet kokioje srityje, kur jūs dirbate. Pradedant verslu, finansais, baigiant, kuo jinai gali tapti labai labai rimtu postumiu, mokytoju arba tiesiog, na, pagrindu, nuo kurio galima atsispirti. Pradedant improvizaciją, baigiant, nežinau, techniniais dalykais, kaip yra kažkas konstruojama muzikoje ir viešaisis ryšys ir taip toliau. Tai aš tiesiog rekomenduoju pačią muziką labiau, giliau domėtis ir nepalikti jos vien kaip pramogėlės, nes ji labai per daug yra dabar išnaudojama kaip pramoga, ji tiesiog kartais jos tiek daug yra apsupti mus, kad mes net norime dažnai tiesiog apskritai jau ją išsijungti kartais. Tai mėly žinių radijo klausytojai, aš Domantą Razauską kalbinčiau ir kalbinčiau, bet jie mūsų laida atkeliavo į pabaigą. Ir aš noriu padėkoti jums už tai, kad jūs kuriate gražius dalykus. Aš noriu padėkoti jums, Šarūnai, kad pakvietėte. Man taip yra tai, kažkas be pakviečio pasišnikučiuoti. Aš tik tai klausiu ir tada klausau, o dabar man jūs davė... Jūs meluojate, visi jūs kviečia. Man davė monologą, man davė monologui solo partiją. Aš labai, labai dėkingas. Tai, mėly žinių radijo klausytojai, muzika gali būti kaip knyga. Atsiverskite kompaktinį diską, nusipirkite vinilinę plokštelę, užsidėkite ir skirkite tam nuoširdaus
ir, ir laiko. Skirkite laiko albumui, nes mes nebeskiriam laiko albumui. Ne? Jūs turbūt pajutote, Šarūnai, kad mes beveik nebemokam išklausyti viso albumo kažko neveikdami. Nevairuodami, nevalgydami, nesusirašinėdami. Tikrai taip. Dėja, mes negalime pratęsti tą pokalbį. Toliau, tai ačiū dar kartelį, Domantai, ačiū, kad atėjote, ačiū, mėly žinių radijo klausytojai. Ačiū jums ir sudiev. Klausykite muzikos. Ko mokykloje nemokė? Laidą Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save.